O čia jau vėl šansas kontratakuoti, perdavimas į priekį Asminui. Jis klipina dabar savo varžovus, smūgis į vartus ir štai toks įvartis. Labai gražiai dabar viską padarė Žanas Marina Andris Asminas. Sakiau, kad šis kūrės labai skirtis atakuoja. Tauras, dabar Maksimas Lukaševičius visiškai laisvas, arčiau vartų, Dragunevičius, Samanis ir 2-1. Grįžta į žaidimą Tauragės Tauras, Samanis siunčia kamuolį į vartų tinklą. Galima sakyti, jo ir Dragunevičiaus tandemas ir čia džiaugiasi fanai. Kamuolį sugeba štai taip atduoti kamuolį trakšelį, kuris smūgiuoja. Amani ir 1-0. Pirmauja Tauragės Tauras. Tiesiog fantastika. Koks puikus pirmasis smūgis. Ir paskui jau Amani. Laiku ir vietoje. Dabar trakšeliai tiesiog bravo. Nuostabų smūgį atliko kamuolys nuo skersinio. Į vartus neįskrėjo. Pirmasis prie kamuolio Amani ir jis triumfuoja. Tauras pirmauja 1-0. Diskutuoti. Čia geras perdavimas. Amani vienas prieš vartininką. Ir 1-1. Puikiai proga ir viskas išnaudojama pagal gražiausius ir aukščiausius standartus. Amani, vienas prieš vartininką perdavimas, na tiesiog fantastika. Lukaševičius. Šitas žaidėjas yra Maksimas Lukaševičius, vienas pro visus, Amani, vieną išmaudo antrą ir Amani, 3-1. Ką išdarinėja Amani? Gražu žiūrėti. Ir Tauras. Tauras muša trečią įvartį į Dainavos vartus.